20 tūkstančių tiesioginių transliacijų iš viso pasaulio arenų ir stadionų. Lažinkis gyvai su geriausiu lažybų operatoriumi pasaulyje. Unibet. Žaidėjai žaidėjams. Geras nuotaikos. Ruošiamės, analizuojam Ispaną. Bandom pasiruošti varžybom. Šnekam, kaip ginsimės, kaip pulsim. Ar jaučiasi nuovargis dar? O galbūt grupėje labiau nuovargis jautėsi negu čia, nes turim tai dvi dienos laisvės. Tai vieną dieną vis tiek turim sočiai laiko atsigauti. Esam jauna komanda gan. Šiek tiek gal analizavote Ispanų žaidimą, ką galit pasakyti, į ką akcentuoja treneriai? Jo, analizavom dabar, va, kaip tikėjom, kaip būtent reikės apsiginti prieš Gazolį, prieš jų pikenrolą, jie vis tiek labai gerai lošia pikenrolą ir turi gerų derinių tam, tai būtent tą akcentą. Ar įmanoma sustabdyti Gazolį tokios formos? Aš manau, viskas įmanoma. Žiūrėsim, kaip išėjus, nenoriu čia prisišnekėti kažko, bet stengsimės, bandysim sustabdyti. Prancūzai beveik visas rungtynės gynės prieš Gazolį asmeniškai nedvigubino. Kaip mes žadom daryti? Tysim ir to, neatskleisiu dabar. NBA lygoje iš tikrųjų gal teko grumtis jau su Pau Gazoliu, iš tikrųjų kokio tipo jų žaidėjas, ką jis mėgsta daryti? Jis labai geras vienas prieš vieną žaidėjas ir turi metimą. Turi labai daug judesių, jis toks labai, kaip čia pasakyti, labai toks žino, kaip panaudoti vienoje ar kitoje situacijoje tam tikrą judesių. Jonai, iš tikrųjų finalas nebe pirmas pačiam yra, ar yra jauduliukas dar tas koks tai? Yra jauduliukas, jis tiek, aš kaip ir sakiau vakar, tiek dirbom, tiek ruošiam, nes dabar reikia viską gerai užbaigti, nes nesinori užbaigti, kaip užbaigėm Slovėniją. Gerai, galbūt tai buvo pamokama. Galima sakyti, kad lietuviai jaučia mažesnį spaudimą, nes na, kaip ir kažkaip netikėta, galbūt atsirinkimas. Nežinau. Abi komandos, manau, jaučia vienodą spaudimą, tiek jie nori laimėti, tiek mes nori laimėti. Tai nežinau, tikėta, netikėta, bet mes čia.